Kokteilis išrastas 2004 metais, jį sukūrė profesionalus barmenas John Santer, dirbdamas San Franciske Brunos restorane. Na ir šis kokteilis pavadintas tikrai ne ginklo revolverio garbiai, o muzikinio albumo Revolver, tai yra legendinės Beatlų grupės. Albumas išleistas 1966 metais. Į maišymo stiklinę pilame 60 ml burbono, 22,5 ml kavos likerio bei 4 lašelius angostūra apelsinų biterių. Taip, sudėjus ledukus pamaišom geras 30 sekundžių. O dabar bus šiek tiek ugnies, juk kokteilis vis dėlto vadinasi Revolver. Labai geras.